Taigi, dabar turime lakstančius stačiakampį ir apskritimą. Ir galima pažaisti. Padarom, kad būtų daug. Tarkim, daug stačiakampių. Stačiakampį padarysim masyvą N. O N, kad būtų patogiau paskui. Taip, konstantą padarom int n didžioji lygu, tarkim, 5. Ir dabar galim ten, kur juos anksčiau priskirdavome vienam apskritimui reikšmę, reikia dabar visiems elementams iš to masyvos stačiakampių. Tai for int i lygu 0 i mažiau už n i plus plus. Ir tą patį padaryti kitose vietose. Ten, kur stačiakampiai bus piešiami ir judinami. Taip, tai aš dabar atskirsiu apskritimo reikalus ir stačiakampių reikalus. Čia dar yra klaidelių, nes mes visai nenurodom kelintą numerį imti to masyvo. Tai jį reikia nurodyti. Taip, čia tas pats. Nu, pažiūrim. Reiškia, dabar apskritimą vieną paruošė, o čia visus stačiakampius. Iki N, dar pasitikslinu, reiškia, T-form stačiakampius. Jo, jų yra kaip masyvas paruošti. Taip, tada išjungiam dabartinę programėlę ir naujesnę paleisim. O, važiuoja stačiakampiai. Tik jie neįdomu tai, kad jie visi važiuoja vienam aukštyje. Kur galima pakeisti? Einam pas stačiakampį ir žiūrim pradinės reikšmės. Jų Y visų yra vienodas. Tai galim jiems čia įvelti atsitiktinumą. Tiksliau paliekam jį ir X'ui, ir Y'ui. Rand tai yra funkcija, kuri sugeneruoja didelį skaičių. Nuo ten 0 turbūt iki 5000 su kapeikom. Galim paspausti Ctrl F1. Tikiuosi, kad jis veiks. O, suveikia. Atsistojant funkcijas paspaudžiam Ctrl F1 ir mums builderis pasistengia surasti prašymą. Random number. Returns pseudo random number. O kokios? A, nuo 0 iki randmax. O tas randmax gali būti matomai šiek tiek skirtingas pagal aplinkybės. Žiūrim example. Taip, randomize kažkokį matomai naują sugeneruoja rinkinį. Ir čia prispausdina skaičiuku. Nu, mintis kaip ir aiškia. Gerai, bandoma. Sustabdom seną. Paleidžiam naują. Jo, reikia per naują build kompiliuot. Paleidžiam. O, kaip įdomiai. Dabar jį norėtume turėti... O, kodėl čia du? Kažkaip tai dingo. O kartais... A, kiti būna kažkur per žemai. Toks jausmas. Taip, -100 biškinio toj vietoj. Čia ir galima iš jas pašalinti dabar. O kaip būtų galima padaryti, kad būtų ir daug stačiakampių, ir daug apskritimų? Reikėtų. Arba... Auč, neklauso. Arba tokio pačio ilgio masyvą, arba skirtingų ilgių masyvus. Ir taip pat, kaip čia darėm su stačiakampiais, tą patį padaryti su apskritimais, reiškia. Iš eilės perimti visus masyvo apskritimus ir jiems atlikti tas funkcijas iškviesti. Dabar, aha,